Ten žvėjais viens sėdi. Na, puikia. Karamelinį pašariuką. Mes į tą įlankėlę tikėsios žuvį sugauti. Yra. Ne, aš neįkrisiu šitą vandenį. Labai gera vieta. Pamėgėliam. Reikia tikėtis, kad nepareišia tas lietus. Važiuojam žvejoti antrą kartą, antras dublis. Liktais yra vieta laisva mūsų, kur vakar negavom. Užėmė mūsų vietą žvejybinę. Spėkit, kas? Ogi dvi moteris žvėjas. Tai bandysim užsikalti savo. Važiavome vietą. Eisim žiūrėti, ne žvėjų slaptų. Tikėkime geriausia. Laisva, niks neužėmė. Ir du žvėjai čia va. Ten žvėjais viens sėdi. Ten žvėjau praeitą kartą, čia dabar atlėkiau šį kartą. Gal išeis kažką pagauti. Na, puikia. Nu tai ką, pirmą veiklą reikia užsimaišyti, pašarą užsimaujuoti. Karamelinį pašariuką. Ir popkornų da biškį įdėsim. Jeigu būčiau žuvis, iš karto suėsčiau visą tą kibirą. Pirmą kartą košų pašarą su tinkleliu. Padariau klaidą, kad po pirmų kukurūzų susidėjau, tai kukurūzų tai neperkoši. Va, viskas liko. Dabar reiks atrinkinėti rankiniu būdu, kas per nesąmonę. Pasimokiau jau, žinosiu kitą kartą. Galvoju, ten reiks bandyti. Mes į tą įlankėlę tikėsios žuvį sugauti. Tas vanduo toksai murzins. Man atrodo, žuvim patinka. Reikia jaučiu naudų pasipurkšti, nes jau baigsiu ėsti kažkokią baisybę. Perfecto.
Turim pirmą žuvį. Kas čia ir toksai? Kaip panašus į ešerį, bet kažkoks... Vėl nežinau. Atrodo, turiu kažką. Kažkas yra. O, yra. Ką čia turim? Plakiukštį. Žuvis yra. Nelins, bet vis žuvis. Yra žuvis pirma. Žvejyba, va, pavyko. Gali namo važiuoti laimingas dabar jau. Nu va, tokia žvejyba. Pirma žuvis yra. Delno dydžio. Liuks. O vakarėlinų reiks laukti. Vis skeitų kobenė. Negal tai būti. Nu va, kabliuks uždėts. Pats tas bus, manau. Nes prieš tai žvejojau ant tokio va. Mėlyna į plataus. Nežinau, kam čia skirtinė, bet užkirsti neįmanoma su tų kubiniu. Per menka žuvis, čia gal kokiam didesniam ir kažkokiam specifiniam rūšim, nežinau. Nesu toks žvejys ekspertas. Kaip reikia laužą kuriant gamtoj teisingai. Nu va, ir kažkas tais. Dabar kamerą tai įsijungiau. Žuvį draugė. Ne, tikiuosi neįkrisiu aš į tą vandenį. Bus nams. Labai gera vieta čia, po to mėglio. Palapiniai pastatyta jau. Man tai jaunos nereiks, nes aš tai vis tiek žvejuosiu visą naktį. Nieko. Biškį reikia eit pailsėti nuo žvejybos. Saulė atsisuka tiesiai, kiek išviet. Baigiu akis išdegti. Reik pailsint, visos apsašaruoju. Po biškį pildomės, savo sąskaitą kažkas atsidarė, tai mane praneš. Ne Paryžius Lietuvos dabar pasižiūrėjau orus, tai 9 valandą lis. Dabar 9 valandą? Jo. Tenai saulyn, man atrodo, nes ten vaivorykštė ir laukus nusileidė. Tai va, 9 valandą palis, bet toliau nelis, rytoj lis tik tais. Reikia laužą biškį pakūrenti, lietus pareis, kad bent ugnį nereikėtų iš naujo kurti. Reikia tikėtis, kad nepareis šitas lietus. Gal vis bus gerai. Vakarienė, gyvačių sriubos. Iš kur čia tų šapų priplaukia? Nebuvo.
Miltos šašlikinė. Žvejyba. Puikus laiko praleidimo būdas. Ir laužėlis. Reikia žiūrėti, kas su meškeriam daros ir reikia užsidėti jau naktinę plūdę ir naktinį skambalą. O, nu puikiai. O dugniniai mes naudosim skambalą. Nes tie signalizatoriai jie baisiai brangios, o aš nesu profesionalus žvejys, kad turėčiau tokį skambaliuks. Už centus. Skambalą, tarškalą užsidėjau, plūdę užsidėjau. Liko sulaukti tik tais, kad užkiptų kas nors. Va, kaip žvejyba atrodo iš tikrųjų. Visi žvejai tą žino. Užkibo? O, vau, naktinė žuvis. Ką čia turi? Naktinė žuvis, va kokia būna naktinė žuvis. Tas tinklas. Pataikiau lygtais. Kažkur medžioklė vyks, šauda ir loja šunis, tai tikiuosi ne čia parvaro, ne pas mumis. Na, nušaus. Labas vakaras. Labas vakaras. Prašau parodyti žvėjo bilietą. Nepaeis. Žvėjo bilietą parodykit, prašau. Beveik 4:30. Kibė manier. Galimais, kad kažkas buvo užkibę, bet nepakirtau normaliai traukdams. Tai kažkas įdomiai buvo. Atrodo, kad žuvis didelė, labai didelė. Ir nutrūko dabar viskas. Nepričiom per kažkokią vietą zilkoj. Reiks rišti. Buvo vien žvejys atvažiavęs po 4:30. Galvojo, bus pirmas, bet nežinojo, kad aš čia visą naktį sėdžiu. Labai jaučiu nusiminę. Jaučiu susinervuoja žiauriai. Išskubėjo kitur. Žiauru. Žvejų kovas. Pusryčiams krekeriai. Paskutinis krekeris. Nežinau, kas tus krekerius suvalgė.
Pirma rytinė žuvis. Va tai tau. Rytas atidarytas. Reikia tą pašarą užsimaišyti, pamėginti. Žvėja gyvenims. Va. Viskas. Kvepia ragais. Nu, antra rytinė žuvis. Per tą tarškalą čia taip sunkiai traukės. Ilgai čia tarškino, kažką norėjo, nenorėjo. Dabar dar biškį patarškint, bet taip nerimtai, tai nežinau, net nekirtų. Vis dar karts nuo karto pakrutint biškį, bet nežinau. Arba mažas užkibęs, arba nuvalgė. Nu gal, nežinau ką daryti. Taip nedrąsiai einu, nežinau, kiek 3, 4 ar 5 kartą. Nu, kitą kartą pavadinus, reiks imti jau. Atsibodo. Negal tiek ilgai imt žuvis. O gal. Man atrodo, čia yra kažkas užkibę, reikia imti. Oh my god, kas tau buvo? Žuvis taip aplink save apsiviniavus, aš pirmą kartą matau. Mazgą aplink save susirišus. Kas per nesąmonė? Nu nėra to žuvies. Ką darysi? Jeigu te tik tais kukuoji. Kukuo, gekute. Koks malonus garsas. Kada, tu čia spėjai užkipti? Jau senai čia esi? Tyliai sėdi čia. Lokiai. O tai veikla. Jau baigiu prarasti viltį. Sunkus žvėja gyvenims. Plavinėjai vis tiek nieks neakimba. Čia atrodo, kad galėtų kibti visai. Nors visur taip atrodo, kol nepabandai pažvejoti ir nieks nekim iš tikrųjų. Švieži pėdsakai. Da kažkokio daikto. Dešimt. Nu ką, pabū čia reikėtų. Nu
ką, žvejyba į galą. Reikia skaičiuoti grobį ir varyti namo. Nieko gero nepagavau, nieko gero ir nebepagausiu. Reiks laukti kitų žvejybų. Visą naktį nemegau. Geros žuvės didelės nepagavau. Pačią pirmą, pačią didžiausią pagavau, būčiau galėjęs namo važiuoti už karto. Ne, gamtoje viens malonumus leisti laiką. Svarbiausia neįkristi. Yra biški. Kam žuvies? Ką čia turim? Va, ta mano didžiausia pirmoji. Ir toliau pilna akmenų daug prigaudėm. Va. Tai žuvis. Nu, delno dydžio. Viskas daugiau nieko ypatinga. Tai va, tokia ir žvejyba. Viską apibendrinus, tai... Žvejoba. Biški žvejoba, bet biški žvejyba. Ir geras pulsis gamtoj. Nu, plaky. Plauktų į plačiuosius vandenis, kad užaugtum didelis. Kliunkt. 2, 3, 6, 8, 9, 12, o kokia raudė, 15, 18 žuvų. Ką tu sugalvoji? Tu sakai, 3 pagavai, ne? Nu tai vat, aš 15 tada taip išeinu. Lauksim kitos žvejybos. Žvejobos. Oh shit. Biški per ledų. Tokį gerą laužą gesindama. Gaila.